Važiuojam auto padarė atsakomąjį vaizdo įrašą, apie kurį mes turim kai ką pakomentuoti. Bet matau, kad nieko nepadarys, reikia pakalbėti apie esamą situaciją su tuo, kaip sakant, šventuoju. Šventų nėra, bet konkrečių aferistų tikrai yra. Žemiausias pasiektas, kaip sakant, plintuso lygis, kai konkurentas bando apšikti konkurentą. Niekada negalvojau, kad teks daryti tokį video, kaip sakant, nes paprasčiausiai nesu tojo tipo žmogus. Aš darau savo darbus, kas ką daro aplinkui, kaip sakant, man yra absoliučiai neįdomu ir aš šitai nesikišu. O tai kaip paaiškintum savo vaizdo įrašą, kuriame bandėjai mus šmeižti? Žodžiu, žmonės dirbantis tokį pat darbą kaip aš, automobilių tikrintojai, visai išmandrėjo, pavadinkim taip, švelniai. Vadindamas naglais, nesažiningais, padla, kodėl? Gintarai, kas tau yra? Bet kaip matau, yra kažkas, kas sėdi ant sofkutės, greičiausiai neturi ką veikti, tai yra darbų ar kažko. Galim pasilyginti, kas iš tikrųjų neturi darbų ir kas turi daugiau jų. Lengviausia bus palyginti 25 metų mūsų įmonių apyvartą ir pelnai. Mano asmeniškai 300 000 apyvarta ir 32 000 pelno. Važiuojam auto, laukiu atsakymo, kiek tavo apyvarta ir pelnas įmonės. Su halačiuku visiškai nepagarbiai prieš savo žiūrovus. Gintarai, negražu yra ne su halatu daryti vaizdo įrašą, o savo klientus apgaudinėti. Nesakyti jiems defektų, neprisimti atsakomybės už juos. Ar netiesa? Kaip jūs manot? Šiaip jeigu matėt, nežinau, atsiliepimus jo ir panašiai, tai žmonėms yra prikišęs skenduolių, nors vadina labai šventuolį. Taip, mes gavom 5 atsiliepimus dėl to pačio automobilio. Visa šeima parašė mums atsiliepimą. Bet situacija, aš manau, kad yra neteisinga mūsų atžvilgių. Klientė kreipėsi po metų laiko ir 1 mėnesio, todėl, kad įtarė, jog automobilis buvo skendęs. Mums kažkokių faktų neparodė. Mes siūlėm jai atvykti į Kauną ir kad galėtumėm patys įvertinti, ar tikrai padarėm klaidą, bet ji neatvyko. Jeigu būtumėm įsivertinę ir tikrai padarę klaidą, būtumėm sumokėję už tą remontą. Aplamai, skendę automobiliai labai greit pradeda rodyti savo gedimus po kelių savaičių ar kelių mėnesių. O čia po metų laiko ir 1 mėnesio į mus kreipėsi ir visa šeima supylė ten atsiliepimą dėl to pačio automobilio, kas yra tikrai nefaina. Bet ir juos, aišku, suprantu, jeigu iš vis ta istorija nėra išgalvota ir tiesiog bandymas pasipelnyti. Kad jau kalbam apie atsiliepimus, tai važiuojam auto atsiliepimai yra absoliutus perliukas. Rekvizitai.lt, jo įmonė UAB autopatikros turi begalybę blogų atsiliepimų. Galite užeit pasižiūrėti. UAB autopatikros rekvizitai. Vien blogi atsiliepimai, o Facebook'e vien geri atsiliepimai. Tai ką tai gali išsakyti jums? Kad kai kur yra trinami blogi atsiliepimai. Ir tarp kitko, Facebook'e, kas yra labai keista, nei vieno ar ten gal vienetai jau atsiliepimų, kad nusipirkau tikrai gerą automobilį ir negenda. O praktiškai visi geri atsiliepimai, kad ačiū, kad padėjot nenusipirkti lavono. Tikėtina, kad jis dar ir šmeižia automobilius be priežasties. Plius rekvizituose, kur yra keli geri atsiliepimai, jie parašyti kelių minučių bėgyje ir iš to pačio IP adreso, kas irgi gali parodyti, kad kažkas sukčiauja ir bando pasigerinti savo reitingą. Bet turbūt nuleido rankas, kai 100 blogų atsiliepimų nebesistengia ir nebeištaisys jau tokių problemų. Jeigu atliekant patikrą, aš kažką praleisčiau ir nepamatyčiau, ir žmogus atvažiavęs pirkti automobilį pamatytų kažkokį defektą, kurį aš praleidau, aš atsakomybę prisimsiu, nes tai mano kaltė. Aš nepamačiau, neišgirdau, ar dar kažkas neatsitiko. Jums kažkokiu defektu nepasakė tas pardavėjas? Ne, specialiai defektų nepasakė, tik kas buvo nufilmuota video, kad galinėje dešiniai pusėje arka įbraukta, vairuotojo sėdynės plastikas įlūžęs ir pradegintas sėdynė yra šiek tiek. Jo, ir daugų jokių niuansų nieko nepasakė? Jokių. Supratau. Pasakius, kad dažytas yra buferis, tai jis pasakė, kad po kurios mašinos nedažytas yra. Tai paskambinus telefonus, paklausus, ar mašina nedažinėta, sakė, kad netikrinau specialiai dažų matuoklių, bet kadangi jis esą profesionalas, tai jau matė iš akies, kad jinai yra nedažyta.
buvo ir autoservise atsiuntė nuotrauką, kad vienoje vietoje yra tepalų nuotėkis ir kad jau kažkas ten ardyta, daryta, nes hermetikas negamyklinis uždėtas. Ir dar kitas dalykas dėl kondicionieriaus. Kondicionieriaus sistema buvo tuščia, neužpildyta. Patikrinus sistemą paaiškėjo, kad yra blogas kondicionieriaus siurblys, kuris skleidžia pašalinius garsus. Susisiekus su pardavėjų, iš ko pirkome, jis pasakė, kad sena mašina, ko tu nori iš manęs. Dabar su to žmogum, kuris pirko Nissan X-Trail iš mūsų ištelės. Aš tą automobilį pasitikrinau, viskas buvo gerai, jis važiavo be jokių problemų. Žmogus nusipirko, praėjo savaitę, skambina, sako, man kažkoks užesys iš dėžės girdisi. Gerai, sakau, atvažiuok, sakau, pažiūrėsim, ką galim padaryti. Atvažiuoja, ką aš padarau iš savo pusės, grąžino absoliučiai visus pinigus, ką nuo to automobilio uždirbau. Bandom skambinti savininkui, savininkas ragelio nekelia, išsiaiškinu, jog yra Norvegijoje išvažiavęs dirbti. Atsakomybės prisimti dėl to nenori. Gerai, ką aš padariau, kaip sakiau, grąžinau pinigus, pakonsultavau žmogų, ką dabar toliau daryti, kokių veiksmų reikia imtis, kad automobilį galėtų grąžinti ir susigrąžintų pinigus. Ar tikrai sąžininga yra atiduoti 1000 eurų už gedimą, kuris vertas 3000 eurų? Ir sakyti, sorry, mano automobilio parduoto savininkas kažkur dingo, išvažiavo į užsienį, nebegali atsiliepti. Kaip durnai tai skamba, išvažiavo į užsienį, nebegali pakelti ragelio. Jis pats dangsto tuos savo automobilių savininkus, kuriuos jis parduoda. Paskambinkim tam žmogui, kuriam sugedo ta pavarų dėžė ir pasižiūrėkim, ką jis pasakys, ar iš tikrųjų po 7 dienų sugedo ta pavarų dėžė ar važiuojant namo. Per kiek laiko sugedo ta pavarų dėžė ten? Tai grįžo iki Panevėžio, jūs pradėjo. O, supratau, sako per video, kad už 7 dienų. Viskas aišku. Ir po to pradėjo ten smūgiuota, kas ten prasidėjo su ta pavarų dėžė? Dabar, nežinau, jis paskui į Nissaną ten žmogus išvažiavo. Žinai, jisai Jo. ten negalę turi, jam ten kompensuoti, būtent ieškoja, jis pagyvenęs žmogus tai yra. Jo. Ir dabar grįžo iki Panevėžio, ten žemės serviziuką turi, pažiūrėję, kad sako, čia ne kažką. Pats žmogus pasiūlė man, sako, žiūrėk, bet tai dabar tu man pinigus grąžinai, gal pasirašom kažkokį tai paperiuką. Kad viskas tvarkoj, kad pinigėlius aš gavau ir taip toliau, kad paskui neliktų klausimų. Nu, sakau, gerai, jeigu norit, sakau, galim, sakau, jokių problemų. Net ne aš pats siūliau, nes aš žinau, kad aš pinigus grąžinau. Kolega buvo šalia manęs, tą paliudyti galėtų irgi, jeigu ką, tai taip, kad pasirašėm paperiuką. Paperiukę pasirašėm trumpai ir aiškiai. Pinigus atgavau iš tokio žmogaus. Man buvo suteikta konsultacija, ką daryti toliau dėl automobilio grąžinimo ir jokių pretenzijų neturiu. Tai tada jisai tą 1 eurą numetė atgal, sako, į varyk. Jo. Kreiptis pas savininką. Jo, o pats tas pirkėjas pasiūlė pasirašyti sutartį, ar tas važiuojamo auto pasiūlė pasirašyti sutartį? Dabar žinau, reiktų čia jau klausti, net bijau O pamatyti. jis senas žmogus su negale, ne? Seansai, jo. Tai nemanau, kad jis pats pasiūlytų pasirašyti sutartį, kad neturi pretenzijų ir 1000 eurų atgavo ir viskas liuks, nes pats tas važiuojamo auto sako, kad man čia klientas pasiūlė pasirašyti sutartį, kad neturi pretenzijų ir pinigus atgavo, o tik 1000 atgavo. Šitas veikėjas, pastebėjau, kad paskutiniu metu tik tais iš dramų ir tesidaro kažkokį PR, bandydamas vis kažką apšikti, atsiprašant, kad pasikelti savo uodegą. Mano nuomonė, tai yra žemiausias, koks įmanoma, būnant profesionalų, dalykas. Kai tik pavyksta nufilmuoti kažkokį aferistą, kuris iš tikrųjų nelegaliai pelnosi iš žmonių, mes visada įkeliam vaizdo įrašus su įrodymais, su viskuo. Yra N atvejų paviešintų aferistų, bet pats važiuojam auto, nesumatęs, kad bent vieną paviešintų, pasikiek matau tik tais iš telefono, va taip, va veidą nufilmavo, papasakojo kažkokią pasaką ir viskas. Tos pasakos skamba gerai. Iš dalies aš jį suprantu, sunku yra nufilmuoti aferistą, bet per tiek darbo metų kaip nenufilmavo nei kart, nei kėlė, vien tik pasakas pasakojo. Jeigu tu save laikai profesionalu, tai išlik profesionalu, o nevaidink kažkokį čia, nežinau, karžygį. O kuris čia vaidina karžygį iš tikrųjų? Pasižiūrim į komentarus po jo atsakomojų vaizdo įrašų. Kažkoks Nikolajus rašo,
Jums reikia ne Facebook'e aiškintis, o akis į akį. Važiuom auto, atsako. Nebe tie laikai, apsirašys pats pirmas ir dar 3 video susuks. Tai važiuom auto, davai, jūtma, į ringą einam, įsiaiškinsim, ten nieks neapsirašys. Ir visi pamatys, kas turi didesnius kiaušus. Pastebėjot, šitas veikėjas bandė irgi kopijuoti mane. Oi, mes irgi dabar čia galim parduoti jūsų automobilį, čia taip. Kažkodėl nei to automobilio nematau, nei nieko. Greičiausiai nepaėjo. Tai vėlgi pavydas ima. Kaip tu drįsti sakyti, kad mes tave kopijuojam? Mes pirmi pradėjom auto patikrų verslą Lietuvoje ir viską viešinti. Mes visą tą laiką pirkom, pardavėm automobilius. Mes turim gražią fotostudiją, o ne kažkokią žvirkeliuotą aikštelę, pilną lavonų prigrūstą ir laukiančią kažkokių neturinčių žinių žmonių, kuriuos galės apgauti. Iš vis, tu net žvejot nemoki ir dar turi savo kanalą, kažkokias raudelės ten trauki, man gėda būtų keli tokias. O, žiūrėkit, bičiuliai. Pirmas laimikis. O dabar, sakykime, mane jūs perkate naudotą automobilį ir tikitės nežinau ko. Kaip tu nežinai, ko jie tikėsi? Jie nori garantijos, nes tu esi ekspertas, bent jau taip vadiniesi ir turi suteikti garantiją savo patikroms ir parduotoms mašinoms. Nes jeigu tu dirbi ant garbės žodžio, tai koks tu ekspertas? Tai tu išvis net nereikalingas. Nes jie nuvažiuos ir nusipirks tą automobilį, bus lygiai tas pats. Jeigu tu nesuteiki garantijų, 0 naudos. Taip kad daugiau aš šitą temą nebenoriu, bičiuliai, kalbėti. Nebenoriu šitą temą daugiau kalbėti, plėtotis. Bičiuli, tai aišku, kad nenori tęsti šitos temos, nes uodega jau svyla, smirda biškė, ne? Esame padėję tūkstančiams įsigyti gerus automobilius. Tūkstančiams nepapulti ant lavonų. Kokiems dar tūkstančiams tu padėjai įsigyti gerus automobilius ir tūkstančiams nenusipirkti kažkokio blogo automobilio? Pas tave įmoniai apyvarta 45 000 eurų, tu jėmi už paslaugą ten 300 eurų už patikrą, 800 už paiešką, man atrodo, ne? Tai kaip ten, kur ten tūkstančiai nupirktų automobilių, kur tavo milijonai uždirbtų pinigų? Ant tų žiedų gal ten išleidai, ant ciepos auksinės? Skėdi, meluoji ir faktas, čia vienareikšmiškai. Ir šitos paslaugos esmė yra tokia, kad automobilį tikrini vietoje, teisingai. Tikrini tą dieną ir žiūri, kaip kas yra. Kad iš karto nusipirktum lavoną. O kas jau bus ateityje, net ponas Dievas viršuje nežino. Bravo, tai tik dar vienas jo pasisakymas, kad jis negali suteikti garantijos, nes galimai neišmano pats apie automobilius ir galimai nori parduoti su paslėptais defektais tam, kad pinigų stipriai daugiau uždirbtų, juodų pinigų. Taip kad čia yra paprasčiausias bandymas manęs sužlugdyti ir pasikelti savo biznį kažkieno vardu. Klysti. Čia yra bandymas išvalyti Lietuvą nuo aferistų ir apšviesti savo tautą. Labai visiems ačiū už dėmesį. Tiesa yra svarbu.